Vakare apie 6 valandą išėjom prie televizijos bokšto. Ėjom, ten buvo labai daug žmonių ir visi dainavom. Apie Lietuvą, apie tėvynę dainavom. Nu, nieko mes nebijojom. Nei tankų, nei patrankų, nei šaudimų. Šaudydavo iš automatų, šaudė, bet kažkodėl, nu, nebuvo tokias baimės. Visi ėjom ginti tėvynės ir visai nebijojom. Tai buvo eilinė darbo diena. Visiškai nieko neišsiskirianti sausio 12, nes tom dienom mes jau dirbom tokiu pagreitintu tempu, buvo daugiau žinių laidų eteryje, bet tą vakarą jau buvo toks tarsi ir pasibaigęs ir pagrindinės naujienų laidos ir pačios paskutinės vakaro žinios, kai pradėjo keisti telefonai mūsų redakcijoje ir skambinti žmonės ir informuoti apie tai, kad važiuoja karinė technika iš šiaurės miestelio. Na ir tada pradėjom girdėti drebančias sienas, šūvius ir karą už sienų. Tas bandymas išsaugoti savo televiziją, savo radiją, kažkokios žinios iš vatų alternatyvių studijų ir sklisdavo kartais prieš pat miegą Lietuvos himnas. Ir aš atsimenu, mes jau atsiguldavom su seserimi lovą ir jeigu išgirsdavom himną, mes visada atsistodavom šalia lovos tokios pusiau miegodavo, sugėdodavom ir guldavomės atgal miegot. Tai toks, nu, labai užaštrinti jausmai. Tuo metu didžiulis buvo entuziazmas ir patriotizmas už laisvę, už Lietuvą. Visi atrodėm vieningi ir tą sausio 12 dainavo. Visagi aikštė prie aukščiausios tarybos, kur aš nuėjau prieš budėjimą. Pilna aikštė žmonių. Ir tai nebuvo vien Vilnius. Tai buvo iš visos Lietuvos. Aš prisimenu arbatos skonį, kurį gėrėm prie laužo ir na, tie vaizdai akysė, jie stovi, bet ten buvo dainos. Buvo tikrai tas pojūtis, kad man lengva įsilieti ir mane kviečia. Bet kas yra, nu, tai dainuoja, bet tau dar tą puodelį arbatos paduoda. Sako, nu, išgerk, susišildyk, žodžiu, gal tau sumuštinė. Ir tu supranti, kai tu esi, na, tau yra truputį daugiau nei 18 ir atvažiavęs esi iš svetimo miesto ir tu matai tiek daug nepažįstamų žmonių ir jie visi tokie tau tarsi artimi ir draugiški, malonus, nuoširdus, ar ne, ir tiesiog magiška buvo atmosfera. Daina tai yra sielos kalba, pasakyčiau. Sūnelį, tėvynė tave šaukia ir vėl laisva bus Lietuva. Tokia, toks. Ir kada va, tos sunkios, tie sunkus momentai būna, tai kad ir kaip nebūtų keista, bet tie kažkokie galbūt net lozungai arba ritmai arba rimai iš kažkur iš poezijos, jie kada valosi tie smegenys iš baimės, jie užima atitinkamą vietą. Tai daina yra tai, kas pavojaus akimirką leidžia neplūšti. Tiek tos mūsų istorinės gražios uždegančios dainos, tiek 3 milijonai, pažiūrėkite, visą tautą dainuoja. Ir čia vienareikšmiškai, dėl ko kariuomenė yra ir būrė daina, dėl to, kad vienytų. Būti atviram, tai jeigu bent šiek tiek atleidžiu vidinius stabdžius, ten dreba viduj emocija. Likusi emocija, jėga, kuri tomis dienomis buvo sujungusi ir baimės išraiškos, kurios
tuo metu irgi vyravo. Ten buvo daug emocijos. Ir ta emocija, kai mes būdami parlamente matėm, kaip žmonės nuo televizijos bokšto, nuo radijo ir televizijos komiteto suplūdo į aikštę po to, kai buvo žūtys, jau žinojom apie tai ir pamatėm, kad žmonės ateina kartu pasitikti to likimo, stovėti iki galo, tai buvo stipriau, tiesą sakant, stipriau už tas ten kitas apraiškas tų baimių. Tas dėkingumas, kad dabar mano vaikai gali gyventi kitaip. Tas, žino, toksai pasididžiavimas gal, kad galėjau būti nors truputį, nors labai labai arti, bet to dalimi. Nu, sukyla, žinokit, kasmet sukyla, iš tikrųjų, tas toks, vat, kaip sakau, kur nebegali pasakyti. Šeima, tėvynė, ir manau, tai yra pagrindų pagrindas. Būtent ta sintezė, vat, ir yra ta mūsų stiprybė. Ir aš manau, kad mūsų protėviai irgi visą laiką gynė ką? Savo šeimą, savo žemę. Tai yra mūsų tėvynė. Kaip tauta mes taip ir išlikome, būtent todėl, kad buvo stiprus šitie jausmai ir pokario partizanai ir visi kiti mūsų protėviai, kurie žuvo vardant tos Lietuvos, būtent jie vardant tojėjo. Turbūt pirmas būtų dėkingumas. Dėkingumas tiems, kur neliko abejingi. Ir ne tik tiems 13, kurie žuvo, ne tik tiems porai šimtam, kurie buvo sužeisti, bet visiems, kurie išėjo ir vienai par kitaip prisidėjo. Buvo daug, kur prisidėjau ir kurių nuopelnai nėra istorijos knygose įvardyjami. Nes turbūt didžiausias pavojus ir tada, ir sakyčiau turbūt ir šiandien, yra abejingumas. Ir peržengt tą vidinį abejingumą ir išties ranką savo artimui padėti, tai irgi įeina į tą laisvės kūrimą, laisvos visuomenės, bendrojo gėrio kūrimą. Ir todėl tas dėkingumas pirmiausiai sausio 13-ąją veikusiems, bet ir visiems kitiems, kurie ir sausio 13-ą primena, kad yra tasa. Yra tasa ir mūsų visuomeniai. Ir todėl tas rankos ištiesimas, neabejingumas labai svarbu ir dėl ateities laisvės. Sausio 13-oji tai yra pergalės diena. Diena, kuri parodė su pirma sau, mums, pasauliai, kad neprievartinėmis priemonėmis, dainuojant, susikabinus, vieningai galima nugalėti didžiausią pasaulyje kariuomenę, ginkluotą jėgą. Dainuojant jauti kaimyno petį ir vat tas bendrumo jausmas yra labai didelis, kada susidainuoja visi. Ir jeigu vaikai susidainuoja, jūsų vaikai, jeigu susidainuoja su kariškiais, tai tikrai yra simboliška ir norėčiau pamatyti. Kai mes uždainavom tą dainą, pradžiai tiesiog tai buvo tiesiog daina. Žodžiai gražus, bet niekada net nepajutau jų reikšmės. Bet kai mes užlipom ant to kalno, tai pasijuto tas ir skausmas, ir ta meilė, ir tas liūdesys, ir tas džiaugsmas. Ir kiekvienas žodis tiesiog buvo išdainuotas. Išjaustas, tai visi kariūnai buvo už mūsų ir mes pradėjom dainuoti vis taip vieningai tą dainą. Tai ėjo ir šurpuliukai ir ta daina tiesiog gavo prasmę.